Židinys – neatsiejamas namų jaukumo ir šilumo šaltinis. Mūsų židinių salone didžiausias mieste židinių ugniakurų ir krosnelių pasirinkimas. Šiuo metu jūs galite išsirinkti prancūziškus firmos Laudel Invicta, belgiškus Nestor Martin ir čekiškus Blanzek ugniakurus ir krosneles. Invicta ir Laudel ugniakurai atitinka europinės ekologinės NF normas. Kokybės ir kainos atžvilgių yra prieinami eiliniams tautiečiams. Išrankesniems klientams siūlome belgiškus ugniakurus ir krosnelės firmos Nestor Martin. Jie atitinka aukštos kokybės ir kainos santykį. Taip pat statome vokiečių firmos Schiedel kaminus, kuriems suteikiama 30 metų garantija. Pristatomus dvi sluoksnius nerudėjančio plieno kaminus ir montuojame kaminų įdėklus. Mūsų židinių salone profesionalios specialistų ir meistrų paslaugos. Garantija – tai įmonės 7 metų patirtis ir gamybiniai pajėgumai.